Na va, ir po nakties vėl problema tokia pati. Vėl meta įsirbimo velenėlio klaidą, išmetimo nemeta. Ir kas čia per velnės dabar, man paaiškinkit, jūs jau mane nervuoja dabar. Įsirbimo velenėlio klaida, atėjo visokio tik. Atėjau. Kelis kart ištryniau, išjungiau degimą ir dabar vėl jisai važiuoja, vėl viskas kaip ir tvarkoj, klaidos turėtų nebūti, nes pirmai, kai tik įsimėti, iškart pradėjau nevažiuoti. Tiksliau pradėjau nevažiuoti, tada pažiūrėjau, kad įsimėti ir žodžiu. Tai aš nieko nesuprantu, tai nu žodžiu, tai bet kokiu atveju bandysim išmetimo pakeis, gal čia jie susiriša, supailiuoja, būtent, nežinau. Išmetimo velenėlių daviklis. A, vėl liko tarpinį, reikia iškrapštyti. Nagi, pažiūrėkime, kaip dabar čia viskas bus. Taip, čia aišku, nuskaitant bus tos pačios visos klaidos. Ha, spidometro pirmą kartą klaidą išmetė. Taip, išmetimo ir taip, pelenėlių silbimo nėra klaidos, matyti reikėjo neužkurtos ištrinti klaidas, tuomet turbūt problema mano buvo. Dabar pakeitim tą gaidžiuką ir tikėkimės, kad jau nebus pelenėlių jokio klaidų. Nagi, nenuvilk manęs. Taip, atvirėkime, ką jis mums pasakys. Taip, radiatoriaus, šitas, ne. Taip, kol kas nėra velenėlių klaidų. Taip, nu ką, kol kas viskas normaliai. Dabar pažiūrim dar vieną dalyką, manusas, ar keičiasi rodmenys ar ne, nes prieš tai nesikeitė rodmenys. Tai abu velenėlių davikliai geri, galbūt jau pradėjo veikti kažkas. Bet aš nelabai čia matau, kad kas keistusi. Kitas dalykas gal čia ir neturi keistis, nu, realiai aš tik nežinau, o, keičiasi. Nu va, ir pradėjo reiškia jau kažkas veikti biškelį, nes čia tikrai kitokie skaičiai buvo. Pagazavus turėtų jie keistis. Kągi ir vėl išmetė variklio čeką, tiksliau, na, netai tiesiog skidelį užsidegė variklio lemputė, kad kažkas negerai, tai o ten, kai užsidega, reiškia, kad kažkas taip negerai, kas įtakoja, na, kažką rimčiau. Tai pažiūrėkim, ką čia išmetė. Aš labai tikiuosi, kad tikrai neįsirbimo, neišmetimo velenėlio davikliai, nes jau biškiai atsibodo man tai iškariauti. Tai, kitas tas, kitas tas. Aha. Taip, greičio. Lambdas zondas tas. Lambdas zondai, nu tai žodžiu, dėl lambdas zondų išmetė klaidą, kas nėra naujiena. Kol kas be lambdas zondų irgi važiuoja neblogai, tik tai dėl ekonomijos, aišku, ir pilnos traukos, tai reikia su jais irgi susitvarkyti. Ką ateityje, manau, išsiaiškinsim, kaip padaryti. Nežinau kodėl, bet kažkodėl tai pradėjau žodžiu vėl nevažiuot. Vienas cilindras nedirbt, pasijungiau, tada kompas rodė antro cilindro misfire'ą. Ir čia yra įdėta į antrą cilindrą ta bobina, viena tokia naujoviška, bent jau iš vaizdo. Tai pabandysim mes ją sukeisti su kitų cilindrų, žiūrėsim kaip, nes dabar ištrynus klaidas, gazuojant vis tiek, jisai nenori dirbti tas cilindras, ant laisvų dabar dirba. Bet duodant gazus, taigi jisai nesudirba tas antras, greičiausiai antras. Tai bandysim sukeis bobinas ir jeigu pasikeis cilindras pakeitus, tai tada reiškia, kad ta bobina bloga. Na ir supratau, kaip čia išprovokuota misfire'ą. Tai žodžiu važiuojam čia. Nu dabar jau čia, kad įsimėti, kadangi išprovokavau jau du kartus, tai dabar jau nedingsta. Trečias, antras, antras lygiai, kurti gazą.
dirba cilindrus, jis bet į kompas varikliuką nesvairina. Ir žodžiu, netgi matot iš drebėjimo telefono, kad nedirba, kai duodi gazą. Na va, ir štai mum jo dirba cilindrai. Bet esmė tame, kad jis aukštai sukis kažkodėl atsijungia ir grįžę namo pažiūrėsimės, kuris cilindras dabar mes fairino. Jeigu vėlgi antras, tai kaip sakiau, bandysim sukeist babinas. Bet at įdomiai, niekaip nesibaigė, atrodo, ne? Taigi šita buvo antra, čia pirma, tai pirmą su antru sumaišysim ir pažiūrėsim, ar mes jau pirmo ar ne. Jeigu mes pirmo, reiškia, čia babinos problema greičiausiai. Beje, dar vienas toks dalykėlis čia matosi šiek tiek. Toks yra kaip nudegimas, kaip muštų kibirštį šonaga. Tai irgi įtarimas čia. Kągi, išsiaiškinom dar vieną dalykėlį. Esmė, kad buvau nuvežęs pas dujininką mašiną, kad dujas pajungtų, nes žodžiu, buvo ten, kad apsukų nemato dujos, nes buvo pajungta nuo alkūninio velino žodžiu, o ten, sako, iš viso geriau nejungt, nes tas impulsas, nu, voltažas per didelis, dujų įranga ir gali iš vis netgi kompas sudegti. Tai žodžiu, pajungi nuo pagrindė, čia toks yra ateina laidukas į diagnostinę. Atrodo į diagnostinę fiškį ateina laidukas, kur grinai RPM, nu, tai prasme apsukų laidas grinas, pajungi ir nerodo apsukų, negauna kompas apsukų kažkodėl. Tai, žodžiu, buvo klausimas, keistas dalykas, palikau tą mašiną jam, jisai pajungi tada apsukas nuo šitos uždegimo ryties vienos ir kaip ir pasileidžia, kaip ir dirba, kaip ir važiuotų, bet vienas dalykas yra, kad vienu metu atidarau ketvirtą ir trečią purkštukus. Ta prasme, kai atidarau trečią, tai atidarau trečią ir ketvirtą. Kai atidarau ketvirtą, tai atidarau ketvirtą ir trečią. Nu, abu iš kartų, ta prasme, jie sujungti grandinę. Tai kažkur tai greičiausiai trumpina, sako. Tai žodžiu, paskui dar užmetė akį šiek tiek, kad čia, nu, aš pirmą irgi pastebėjau, kad jie yra tie laidai tokie sumedyje va šitoj vietoj, bet kažkaip tai kažkodėl tai grybas net kreipiu dėmesio ir nepagalvojau, kad čia gali būti viskas susilydę. O čia, kaip matot, spalvos žaižaruoja tik tai skirtingos, o visi laidai, ta prasme, į vieną susilydę smagiai. Tai va čia bus ir trumpinimas greičiausiai, ta prasme, čia 9%, kad čia problema. Ir galbūt netgi ir šitas variklio kompas mūsų grybauja dėl to. Taigi, mūsų misija yra pakeisti šitus laidukus. Ir čia skaitosi tiesiog atsiskyrio laidus. Sujungiam laidelius. Žiūrėkim, kaip čia su tom klaidom reikalai. Čia per daug nelabai kokių keitimus. Galbūt dabar misfairas dings iš pirmo cilindro, tų iš antro cilindro. Beje, sukeičiau babinas, tas išdegimo ritas iš jau. Ir nelabai net buvo šis metą klaidos. Nu, žodžiu, net nežinau, kaip čia kas. O, čia įdomus dalykas, iš kaip purkštukas išlėkęs, fiksatoriaus nėra. Ha! Reik žodžiu surasti kokį išfiksuot. Žodžiu, pažiūrim kaip su klaidom reikalai. Nedaug visai klaidelių, sakyčiau, rekordiškai mažai. Tikrai, kad rekordiškai mažai. Kągi, pralėkim po visų šitų laidų junginėjimų, sujunginėjimų tvarkymų ir išmetim pirmo cilindro misfairą, žodžiu. Tai mes kaip tik sukeitę tas rėlės, tiksliau ne rėlės, o uždegimo rytės. Ir ką, mums reikia naujos rytės ir tada tikėkime, jau bus viskas gerai. Šūda čia bus viskas gerai, nu karoči, pasako apie galvą. Štai gavome babinų, šiek tiek daugiau negu tikėtasi ir pigiau negu tikėtasi. Žodžiu, labai tikingas tam žmogui. Ir beje, kuris turi žiauriai dailų E36, kurio aš jam pavydžiu. Tai turime detalių, keisime žvakutės dar tuo pačiu, taip pat termostatą ten, nes ten grybavė tą elektrinį dalis pakaitinimas jo ir kartu šiaip, nu žodžiu, esmė, kad neužšyla greitai ir šiaip nesilaiko darbiniai kartuom greičiau. Ir aišku, tas turim dvi uždegimo vietas, nu, daugiau, bet dabar kai šitas išrinkau, nežinau, gal žodžiu, tiesiog iš lempos bandysim dėti. Double contact or better penetration. Žvakės pakeistos ir ryties suvienodintos. Taip pat čia pasiėmė šrotomės šlangikę, šitą vatą patinę.
O čia vat kur eina iš radiatoriaus į termostatą. Tai žiūrėjau, čia tatai ten belę kažkas skaidėti, o čia yra su termodavikliu. Taip sakant, nuo šitam varikliui priklausinti ir mes tą klaidą šito davikliu. Radiator outlet, kaip manau, matyti ne kartą tą klaidą, nes ten, kai aš skainavau. Tai žodžiu, bandysim čia įdėti, tikiuosi čia yra greita jungtis, nes jeigu ne greita jungtis, o paprasta, tai tada teks palikti šitą šlangą. Ir beje, nerandu šito laiduko, tai greičiausiai neteks pajungti mum to davikliu. Kadangi dabar nelabai galim gauti mes tų rolikų, tai ir dar kadangi yra šitas toksai šiaip nelabai, o šitam jau ragas, tai ir jie be to vienodį yra, tai mes apkeisim tuos ir kondiškius visai nejungsim, nes šiandien net taip ar taip dabar neveikia, dar čia toli gražu nesigilinsim su tą kondiškį, šis nedėsim dirželių žodžiu. Dėsim čia galiuką, kad taip nečirptų, susakysim taip pat paskui naujus daug galiukus, dirželių dar reikia. Pasirodo, termostatas tai buvo visai išimtas. Na tai, sakyčiau, greitas bus visai neblogas. Dar padariau savo tą šlangą hybridą iš senos, prijungiau čia tą greitą jungtį, kad normaliai susijungtų su termostatą. Nes pirmai buvo tik to šlangą uždėta ant greitos jungties, kas nėra labai patikima. Aptvarkime šiek tiek vanų savo ir velenėlių čia tų daviklių laidus, kaip matot, dabar gražiai jie ten sugulė. Taip pat gavome dar dirželį naują. Kaip vėlinį kartą jau galiu pasakyti, the moment of truth. Pirmiausia progresas, koks tai temperatūra mūsų normaliai stovi normui. Kitas dalykas, kaip pergazuojam. Jau nebūna tokio... Dabar... Nukrenta to lygiai. Nu, iš karto dirba jokių ten su virpėjimu. Kitas dalykas, ant dujų jau priima gazą irgi. Dabar dujas įjungiam. Šiek tiek nestabuklingai dirba, nes jos nereguliuotos. Bet irgi, va, visi cilindrai dirba. Na, o dabar the moment of truth, ar neišmes vėl nepradėsim svarinti koks cilindras. Kol kas viskas tvarkoj buvo. Dar vienas praspaudimas. Viskas puiku, jau tikrai būtų buvę misfairai, bet nieko nebuvo. Klausimas dar kaip ant dujų, bet vis tiek dujas reguliuoti reikia, tai nereikia iš jų tikėtis nieko stebuklingo, bet be abejo bus geriau negu buvo. Nes jau ant laisvų žymiai geriau, ant laisvų, pirmai duodai gazų nesudirbdavo. Nu žodžiu, ant benzo dabar šis idealiai galiu pasakyti viskas. Tai traukos nėra duobių, viskas atrodo normaliai. Prasto žinios su generatoriam, čia kuo toliau to praščiau šį krauną. Reik žiūrėti rimtai. Ne, panašu, kad stiklas buvo dengtas kažkada ledo danga. Taip įdomi, jisai tą lietų priima. Bet galima be valytų realiai važiuoti. Išsilupom generatorių, nuvežėm į dagą, kad sutvarkytų normaliai viską tvarkingai. Taip pat pasikeisim to pačiu šitą roliką dabar jau į naują. Kągi, perrinkau mum generatorių ir tikėkimės dabar bus viskas gerai. Ir šį kartą teks man prisiimti kaltę, kadangi pliusas, žodžiu, buvo tas, kur eina iš generatoriaus į starterį, tada iš starterio šakojasi į šitą prikūrimo pliusą, tada kitą šakojasi dar į akumo pliusą ir, nu, žodžiu, visur kitur ten išsivaikščioja. Tai ten, kur viskas jungiasi, yra korozijos ir aš buvau atsukęs ten, kai visus laidus tvarkiau. Žodžiu, ten nenuvaliau jokių tų laidų ir dar plius priveržiau ne per, nu, per silpnai, tai niekad gero kontakto nebuvo, dabar šiek tiek privežiau, 14 krauna, viskas fainai. Nes, kodėl čia taip tokia mintis kilo. Žodžiu, užsikūrim, matavom krovimą. Ir šiaip ten nuo to pliuso rodo mažai, kad krauna, vidu irgi mažai, kad krauna. Čia kai tiesiai nuo būtent generatoriaus pliuso šito storojo išeinančio pamatavom, viskas 14 viršaus krauna puikiai. Tai va, žodžiu, iškiešu užgrybavau. Taip apsidžiaugęs veržiau tos kontaktus, žodžiu, prie starterių, kad net biškelį išlaužiau. Tai dabar ką, elektromagnetų reikia pasakyti savo biškį nuiminėjant starterį, bet ką darys. Na ir pagaliau, dienos pabaigoje krovimas yra puikus. Nors ir spidometrė vis tiek negalė putė. Na, nors ir labai senai, bet dėtas buvo Fram filtras, tai neblogas tikrai.
Mačiau patikrint alyvos lygį dėžiai. Tai man pirštą. Įkišam giliai, tada jį siekiam su juo žemyn kiek eina. Žiūrim, kad jisai sausas. Biški trūksta tepalo, čia šiaip realiai turėtų būti lygiai tepalas, aš turiu biški bėgti, nu, biški trūksta. Kągi, šiek tiek pasikeičiam priekinės padangas į normalesnės, nes anos buvo jau plikokos. Ir susibalansuojam taip pat, tiksliau persibalansuojam visus ratus galinius ten. Nusėmėm šitas grotelės fainas, iš tikrųjų, nes, na, per daug man galiu šiek tiek, tai žodžiu, jeigu kas norit, plus 25 kW nuo vienos, tai galiu nebrangiai parduot. Toliau čia turim tas kitas grotelės pasiėmėm naudotas, žodžiu, reiks įdėti, gal ne šiandien, ne šiandien biškį jau susivėrinau. Tepalus taip pat pasikeisim, susipylim į greičių dėžę tepalų, aišku, ATF-o. Kažkas labai keistai yra, te barškėjau, to pasme, uždėjau balansuot, prasukau, girdžiu par kažkas tai viduj. Spėkit kas, ogi tai supuvęs vinis. Nesuprantu, kaip tai įmanoma, šis galbūt sulindu į padangą, ten žodžiu, skiliai buvo užtaisiai, nes šiaip tai neleidžia, nei tą padangą. Na gerai, biškį leidžia, bet greičiausiai dėl to, kad pro kraštus leidu. Nors, aišku, gali pasirodyti, kad kažkur ir skiliai yra, bet jau su tokiu skylę, kaip padarai, tai jau turėtų leis normaliai. Nu žodžiu, jūs matyti. Beje, čia toks mandras perėjimas dujų užpildymo, toksai bobukas išlindęs ir reikia šūdą įsuk tokį. Kad, kaip sakant, galėtum paprastą tą standartinį uždėti pistoletą ir ten žodžiu lukoilas, tik tai turėjau ten tą būtent angaliuką, tai ten užsisukį pastoviai leidžia, čia viskas apledyja, ten žodžiu vandens prisirenka, ten karočiu, nesąmonės ir ten kelis litrus užpirė, nes paskui baisu, ten visur žodžiu rūksta tos dujos. Tai žodžiu, paskui ką nuvarim, ten supirkom tą angaliuką, ten žodžiu keli eurai kainavo ir dabar vat ledas. Bet aš tai jau geriau dėčiau, nors ten kai visada ant tų galinių buferio ar kažkur, tai ten čia baisiausiai slėpt, kad yra dujos, tai ką aš žinau. Normalus bakiukas, beveik 60 litrų. Štai tas angalis puikusis. Beje, labai ilgai pildi. Klausimas iškilo, kodėl, žiūriu, kad čia kažkoks vauštuvėlis, o pasirodo, kad čia ne vauštuvėlis, o varščiukas. Na ir ką, balansavimas ratų nepadėjo ištaisyto drebėjimo, tokio virpėjimo, tai visgi čia bus greičiausiai tas pusašis. Ir šiaip žodžiu, čia po to viso mano dabar važinėjimo, kiek čia porą savaičių, kokią važinėjau su šitu 39. Aišku, nespėjau visko tikrai susitvarkyti, važiuok, vis dar praktiškai nieko nedariau. Šiaip dėjau senesnį spidometrą, dabar čia 2000 metų maždaug įdėtas. Dėjau senesnį ir nieko šis nerodo, išskyrus kuro kiekį rodo ir temperatūra vos pakyla. Tai galbūt variantas, kad turi būti naujesnis arba nesenesnis negu 2000 metų, nu, tas, kuris pririštas, ar nežinau, nu žodžiu, tiksliai nežinau dar šitų reikalų. Tai bandysim gauti europinį ir nesenesnį 2000, tiksliau bandom vis dar. Čia žodžiu, aišku, radijų nieko nesijungiau, svarbiausia dabar su varikliu su dujom susitvarkyti, realiai su varikliu viskas kaip ir normaliai. Dėl lambda zondų dar tik tai nenusprendžiau, ar daryt, kad, nu, to prasme, programuoti ir dėti lambda zondus, kad reguliuotų su tą mišinį viską tvarkingai, ir šis nieko nedaryt, kad bazinių režimų jisai veiktų, bazinių šiaip jisai neblogai veikia, bet jeigu lambda zondai veiktų, būtų, aišku, idealus mišinys ir labai gerai. Iš tikrųjų, rimtai svarstau, kad greičiausiai reiks dėti tos lambda zondus, išprogramuos du, kurie yra už katalizatoriaus, žiūriu, kad viskas normaliai veiktų, ten mišiniai reguliuotųsi puikiai. Šiaip, pavyzdžiui, klima veikia normaliai, šildo normaliai, vienintelis ten toks įdomus dalykas, kad kai užgesini, ventiliatorius tas salono, nu, ta prasme, o šitas būtent kur šildo, ne šitas mažiukas, kur temperatūra matuojasi savusiai, bet tas pagrindinis ventiliatorius, taip sumastu ten žodžiu ir sukinėjasi ten, ten žodžiu kaip sumastu, nežinau kodėl ten tai vyksta, bet esmė, kad akumo nenusodina per naktį, jisai matyt, kol neužmiega tą klimą, tai toliusai ten pasisukinėja kartus nuo karto, paskui užmiega ir nesusukinėja, tai realiai dėl manęs ir man šiaip galvos per daug irgi dėl to neskauda, tai bet šiaip, žodžiu, sakau, klima normaliai šiaip veikia, išskyrus, na, jeigu auto padarai, tai per jau daryti tai šaltą pučią, tai čia kaip irgi daugumos tų 39 ir šiaip bemų, kad ten, žodžiu, kažkas tos sklendys ten iškrybauja,
Galbūt šičia va, tas reguliatorius gal šis neįkabintas trosis ar kas. Čia išsiaiškinsim su laiku šitą. Bet kol kas dar neprijom tokių dalykų, nes čia laikau labiau link smulkmenų. Važiuokliai pirmiausia dar turi visą pasidaryti. Beje, kaip manau dauguma nežinot, tarp jūsų žiūrovų yra šio BMW savininkas senasis prieš berods porą metų, kur turėjo. Ir ta prasme, šiaip smagu buvo išgirsti, koks jisai buvo ir kaip kas buvo. Ir šiaip šiek tiek lengviau išsiaiškinti man dabar visus čia galus surast. Pavyzdžiui, kad greičio padėjo nerodo, tai yra daug šansų, kad kažkas negerai su gale ABS davikliu galiniu kairiu. Nes jisai sakė, atsakingas yra už greitį ir jisai ten, žodžiu, pats ir perdarinėjo tą dalyką ar kažkas panašaus. Variklis jau buvo pasikeistas, pasirodo, jau senokai. Pakeiskime vairo kryžmę. Čia, pavyzdžiui, vienas iš simptomų, na, vis tiek, bet kokiu atveju, jeigu pas jūs vatai va yra toks lėsumas, su vienu pirštuku judinant, reiškia, kad kažkas tikrai yra negerai. Gali būti vairų kryžmį, gali būti vairų kolonėlį, arba gali būti nesveikas laisvumas iš vairų traukių rangalių abiejų pusių. Bet, žodžiu, dažniausiai būna vairų kolonėlį arba vairų kryžmį. Aišku, žymiai geriau, kad vairų kryžmį būtų, nes kai kryžmę paėmė pakeitė ir viskas, ten netaip sunkiai keičiasi dažniausiai. O jeigu vairo kolonėlį, tai išimi vairo kolonėlę ten, kas užtrunka ilgai ir nelengva dažniausiai būna, tada vežė restauruot, sumokė daug pinigų, kad tada restauruodau, jie lydėdė, nu ir aišku, tada jau gerai. Bet kryžmė žymiai pigesnis variantas ir greitesnis, tai žodžiu, šiuo atveju mes turim kryžmę klibančią. Taigi štai galime rasti mūsų vairo kryžmę štai čia ir galime pamatyti klibėjimą labai smagų. Kaip matote, čia kliba. Puikiai mintis mano būtų vėl patikrinti dėžės alyvą, ar jinai sumažėjo taip jau stipriai, ar čia, to prasme, ar jinai bėga, ar tiesiog jos nebuvo čia. Tai patikrinsim. Toliau atbulinio daviklis, matau, nepajungtas, nors šiaip daviklis, tiksliau atbulinio jos nedega. Tai galbūt ta laisva fiškė ten, vat, kur jūs matote centre, ir yra atbulinio. Na, aš bent jau taip spėjau, nes ten, nes yra laisva fiškė esmė, tai nežinau, pabandysim pajungti. Toliau. Dar reiks patikinti reduktoriaus alyvą, irgi manau visai būtų protinga. Dar toks neblogas tipsas, jeigu, at, pavyzdžiui, reikia tokio didelio šešiakančio, mes neturim. Tai galim pasidaryti nesunkiai iš veržlių arba varžto ir veržlės. Čia, kaip matom, pasiimim varžtą tinkamą čia tokio diametro. Ir privirinom veržlę, nu ir viskas, gavom rakčiuką. Reduktoriuje ir dėžė teplau kaip ir normaliai. Na, įdomi, ne pati kryžmė yra išdilus, bet tiesiog kažkodėl tai jinai nesilaiko normaliai savo vietoj. Keista. Dar vienas dalykas, kurį išmokau nesmagiu būdu, tai kad žodžiu status išlicai tik vienu kampu. Tai yra gerai, bet aš nelabai tą žinojau. Šiaip neteisingai pataikius irgi atrodo viskas kaip ir būt gerai, tik labai sunkiai slenkasi. Kitaip sakant, jeigu su viena ranka neėmė įstumt į taikius, reiškia negerai pataikė. Oi, vaikeliai, išsiaiškinau čia smagų dalyką. Žodžiu buvo, kadangi čia viena dalis tinka vienai kitai, čia viena taip, kita taip, susirenka jos, ta prasme, tai buvo greičiausiai keistas vienas galas ir kažkas tai ten panašaus, arba taip, nu, esmė tame, kad buvo persuktas vairas, vairo juostas susukta, bet to airbagas dega dėl to vairo juostos nutrauktos, nes jis buvo susukta per daug į vieną šoną. Žodžiu, išsiaiškinau dar vieną dalyką, kad vairas yra uždėtas atvirkščiai, kadangi kaip ten matyt, ten, kaip sakiau, tos kryžmės dvi dalys susijungia vienai, po kita kitaip susijungia, ta prasme iš kito komplekto. Tai greičiausiai ir yra atskiros dalys sudėtos ir persuko vairą, žodžiu, tada perstatė tiesiog šitą patį vairą per tą. Nu, žodžiu, čia tokia nesąmonė padarė. Smei, kad dabar stačiau, čia dabar jau tiesiai turi vairas būt, reiks persukyti patį vairą. Sudėti patys geriausi amortizatoriai, kai nėra iš ko pasirinkti. Taigi nuėmėm atraminį guolį ir matom, kaip ir tikėjomės, kad čia trynėsi buvo susėdęs, jis normaliai taguma trynėsi smagiai. Mesim naują ir bus kaip naujai. Taigi suradom, kodėl neveikia gabaritai. Čia buvo tiesiog išsitraukę laidukai, kur buvo prikaltūrintas šitas gabaritas vienas. O kitoj pusėj. Čia toks įdomus, kažkoks tai carinis gabarito
Nu, tiksliau, kad ir to lemputį kažkokią. Įsisukama tokia. Nežinau, kodėl čia taip, nelabai noriu tikėti, kad originalas, bet tarkim, greičiausiai pakeisim irgi pradės veikti. Toliau čia reflektorius, kairis pusės yra biškį tabaluojantis toksai. Tai bandysim atsiskirti, išsardyti lempą, čia tom šponkutėm nuėmus. Ir tikėkimės, kažką įstatysim į vietą, bus kaip nauja. Išsardym lempą ir pirmas dalykas, kuris barškantis čia buvo, tai šita LED lemputė. Jeigu kam reikia, nebrangiai galiu parduot. Toliau čia matom plasmasiukų, kurie greičiausiai čia man nelabai geros žinios yra. Taigi pavyko užžiebti abu gabaritus. Čia supranti, padarėm lempus lygį normaliai, kad reguliuotųsi, bet čia žodžiu, nu tiksliau, kad būtų aukštis geras, bet žodžiu, išlūžė ten yra tie fiksatoriai, nieko stebuklingo nešėjo padaryti. Tokį turginį variantą padarėm. Ir ateity gal reikės lempos pasieškoti ar kažkas panašaus. O šiaip tai rezultatų esu patenkintas, puiki spalvų gama. Pagalvojau, kad šitas biškį monsterių lipdukas ne į temą, kadangi aš visai ne monstras, tai jo, mes jį nulipdykime tiesiog, nu, netikėta, nieko jisai nedengia, galvojau kokią skylę rašę.